dabar į grožio saloną, nes pakete pabūti modeliuku, pasidažyti, kaip čia pasakyti žodžiu. Tiesiog pamikapins mane, tai bandysiu kažką pafilmuoti, kaip atrodžiau, kaip dabar atrodau, dabar esu visiškai be mikapo, visiškai be jokio makiažo ir vėsim, kas ten gero bus, tai dabar keliauju ieškoti to pastato, nes nežinau, kur eiti. There's a world apart, no one can find a safer place where we can love all night. Jo, ir aš pagaliau baigiau, jaučiuosi labai keistai, rezultatą parodžiau jau. Ir tiksliau dabar matote. Jaučiuosi tokia perdažyta, labai pridažyta, nepratus tiek daug kaip padažyta. Ir labai keista dabar, stotelį laukiu tiesiog būtikos, tik su Edviu ir važiuosim į Vero. Taip keista, kai būsiu tokia išdažyta ir tiesiog varysiu į kavinę. Nesiplanau jokių balių, tūsų, tai tiesiog buvo labai malonu ir labai faina tikrai. Ir dar ne vieną kartą varysiu, tai šiaip labai patiko. Rekomenduoju užsukti, jeigu esat klaipėdėtės, paliksiu linką apačioj. Rekomenduoju užsukti pas Gabrielę ir pasidaryti makiažą, jeigu susidomėjot, parašykit man, aš nusiusiu jums adresą, kur kas kaip ir galėsit nuvažiuoti pasigražinti, nes tikrai labai gražiai padarė ir esu labai patenkinta. Ir jo, atvažiuoja mano autobusas, tai einu į autobusą. Ką mes veikiam? Sėdam. Kur sėdam? Fruktuojam. Frukt kafe. Mes laukiam, kol atvažiuos Agnė su savo boy. O kas nežino, tai Agnė mano pusės yra? Susipažinsit. Mūsų ateityje video vloguose. Visgi mes einam į kofeiną. Nes Agnė ten mums laukia su savo boy. Žodžiu, kadangi prie Vero ten nelabai yra kur statyti mašiną pas mus, tai dėl to prie kofeino mytinam. Neužnysta tas vėjas, aš negaliu. Jeigu kažkas norėsit, kad jums taip gražiai patažytų, kaip mane padažė, tai aš pabą puslapį numesiu description'e, aprašymę, kas nežinot, kas tai. Ir galės pasižiūrėti, ten labai gražiai dažo panelė. Čia va yra Agnė. Mano puskė. Kas nežinojot, susipažinsit pagaliau. Žodžiu, atsisveikini mūksas, nes važiuoju mūksas. Dabar su Agnė išsiskiri mūksas. Čiau. Čiau, čiau. Pirmą kartą Agnė pašnekė ką nors. Agnė nepripratus dar prie kamerypčių. Nieko, pripratinsim. Susikoncentravus į vairavimą dabar bus. Eisiu važiavus prie lietų. Sėdim, važiuojam. Kai kietai per vairą pasigarsina ir persijungia diskas. Nu, mes čia valaisim sukėtą muziką. Nemok šodžių panočių. Excuse me? Jis tokia yra mekas. Nu, ja. Mes dabar varam pas Agnę,
pasakinam pavalgysiu aš, nes Agnė nenori valgyti. Tai žodžiu, mane pašers, labai fainiai. Susikraus daiktus, šmutkės ir tavarysim pas mane, nes šiandien yra girls night. Ir jo, ir aš nežinau, ką mes veiksim. So, oh, oh, oi, oh, oh. Ir gerą dainą labai grojo, negalėjau nepadainuoti. Tai va. Važiuojam, kol nesutemo, tiksliau viską pasidarėm, pavalgėm, susikrovė Agnė daiktus ir dabar pagaliau varom pas mane, važiuojam džidžidžidži, toliau. Agnė persimau, striukė su žemynė dabar varo, nes pas mus žiauri šalta, Klaipėda ypač. Like, atrodo, kad toj bus minusas. Taip ir jaučiasi. So, mes važiuojam. Šalta. Aš tokia, ei, galau, gal šilta, aš nežinau, laukiu tokia. Kai vairuoji, nešalta, bet tu matomės, nejudi. Nu jo. Kaip galvoji, nesukalvoji, man mintių pakalbės. Pamiršau nufilmuot galą, tai filmuoju dabar. Dabar yra kažkur apie 12 nakties. Tiesiog, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu jums patiko šis daily video, kuris buvo gan neilgas ir tikrai manau, kad nebus ilgas. Dar nežinau, nes nemontavau, bet tiesiog, ačiū, kad žiūrėjote. Palaikit šį video, palikit gražą arba negražą komentarą. Taip pat pakomentuokit, ar jums patinka tokia video ir ar man jos kelti dažniau ar rečiau ir visa kita. Ir jo, pasubscribe'kit mano kanalą, jeigu dar to netlikot. Ir sutiksim kitą kartą. Viso.